Ši eglė – dukters staigmena tėvams. Joje nugulė daugiau nei 2200 kiautų, kurie liko nepanaudoti krikštaponių sraigių ūkyje. Jie būtų panaudoti gal dalis suvenyram, o kita dalis greičiausiai būtų ėjusi į pašarą sraigę maitinti. Jų tiesiog lieka, kadangi mes turim perdirbimo cechiuką savo nedidelį, perdirbam sraigės užaugintas savame ūkyje į maistą. Taigi mum ir lieka, mes įsiemam mėsytę ir gaminam sraigę burgundiškai, tai va kiek mum tų kiautų reikia, daugiau kiti produktai gaminasi be kiautų, tai ir įvairūs troškiniai, ir sraigę su pievagrybiais gaminam, ir spurgytes pradėjom kepti su sraigė. Tai va, tai ir tiesiog įlieka tų kiautų. Kaip sakėm, po lapkričio pirmus ruošiamės kalėdom. Tai vis tiek mintis yra, kad priimame edukacijas, priimame ekskursijas, darom ir kažkaip vis tiek puošimės. Salę reikia papuošti. Mintis, kad eglutę statyti, kažkuo puošti, o ūkis vis dėlto reikia gaminti galbūt žaisliukus kažkokius. Nu, pabandžiau vienaip, kitaip paklijuoti, viskas tvarko, o gal kitaip. Darom eglę. Nereikia kažkaip. Kažkaip kitaip reikia. Tai yra tada mintis, kad kaip karkasą daryti, kaip visą tą rėmą padaryti ir kaip daryti toliau. Visos panaudotos medžiagos būtų tapusios atliekomis. Pagrindui panaudotas dėžių kartonas, tarpus užpildė putplasčio burbuliukai. Pašnekovės sako, kad daugiau nei 2000 kiautų surinkti gali per dieną. Ūkyje auginama viena sraigių rūšis, kurios kiautai eglėje ir buvo panaudoti. Tačiau ne visi tiko. Auginam Helix Aspersa Maxima sraigė, kuri yra skirta maistui. Leidžiam auginti, visas pasaulis ją augina, aišku, ir mes auginam, ir Lietuvoje jinai panašiai skinasi kelią, tiek, kiek mes auginam, tiek ir tas sraigę turim. Kurie pastovėja šiek tiek ilgiau, ją pablunka, arba pavirti daugiau ją nublunka, norisi to tokio ryškesnio kiauto, tai kiti įtrūksta, jie būna planyčiai, tai vat sutrupa arba dedant, klijuojant tiesiog būna, jisai gali sutrupėti tiesiog, yra staresni, planesni, nes skirtingos sraigės, skirtingi ir kiautai. Plius dydžiai jie yra skirtingi, tai klijuoti juos irgi netaip paprasta. Janina auginti sraigės ėmė prieš 11 metų. Informacijos tuo metu buvo mažai, tad pati galvojo, kaip jas adaptuoti prie klimato, kokią ūkininkavimo technologiją pasirinkti. Ji net ir dabar nenustoja eksperimentuoti, žiniomis dalytis su aplinkiniais. Ūkyje organizuojamos edukacinės programos, vyksta ekskursijos. Daug kas galvoja, kad sraigė ne iš kiaušinuko įsirita, tai kiti galvoja, kad jos tiesiog kaip ir gimdo sraigės gyvus. Aišku, yra tokių rūšių, kurios ir gyvus sraigiukus gimdo, bet tai yra visai kitos rūšis, tai yra achatinų rūšis. Mes šitų neturim, nors mes auginam ir achatiną, ar archatiną, turim keletą rūšių. Auginam kaip gyvūnėlį, tiesiog pasidomėjimui žmonėms, supažindinam, kad tokia sraigė yra. Aišku, sraigės yra ne tik tai